laimėsi, nelaimėsi turbūt, ar ne? Bet pavyzdžiui, yra tas, kad Janavičius, Lavrinovičius dviese pelnė daugiau taškų nei visi lygiai septyni žaidėjai. Tai va, pagrindas yra, kai žaidžia visa komanda šiandien, nežinau, aš nemačiau iš kai kurių žaidėjų tokio kažkaip norų netgi laimėti. Tikrai buvo vienas, aš dabar tai galima sakyti, šiandien jaunus išleidus matėsi, kad jauniems šiandien sunku žaisti. Jo, šiandien, nes visai kita gynyba, Žalgiris biškį leido mum, kaip sakant, taip lengviau gal žaisti ir ten viskas taip normaliai buvo. O šiandien jie naudojo tą gynybą 1-5, žiūrėkit, mūsų pirmą numerį dengia 2 metrinės. Reiškia, fiziškumas nėra ką lygit. Dar realiai mes paėmus, tai dar gerai susiginėm, ja, tai, bet vėl kaip ir šnekėjau, pagrindas, vėl krepšinį, kas man pasakys, kad krepšinį nėra sėkmės, tai galiu eiti į debatus ir pasiginčyti. Prie +2 mes prametam akivaizdų metimą iš po krepšį. Ja. +4 visai kas kita, kiek laiko likus ir paskui ten susideda, kai sakot, va, Lavrinovičiaus gal baudos nebuvo, gal tas buvo, bet jau paleisti ir aišku, gale rungtynių, nu, Dariušas negalėjo tai pasielgti, kad gautas techninės ten viską, nes palaidojo visas viltis žaisti iki galo, tai čia aš manau, čia tikrai neleistinas dalykas, bet nu, emocijos yra emocijos ir žinot, aš kaip pats toksai esu, tai man lengviau suprasti. Dėlininkaitis gali netumėt vystę? Dėlininkaitis visą laiką, jis yra toks žaidėjas sunku, žinot, mes ir bandėm tą ir tą daryti, bet esmė turi 5 numerį, kuris greit juda krantą, sunku ir stepautą, jei matau stepautinam, tai jie greit leidžiasi, numetinėja kamulį. Visumoji Klaipėda, nu, tokia yra, sakau, komanda, visi gali pataikyti, visi gali užcentruoti, nu, aš dar net nepažiūrėjau, kiek tritaškių jų pataikymas. Pataikė jie 43%. Ne. O ne. 9-25. Nu taip, nu tai panašiai, ne ten kažkur. Tai dabar lauksim sugrįžtant, 2 žaidėjų, kurių nebuvo, kada jie planuojant. Aš net neįsivaizduoju. Reikia pas daktarą klausti. Play-off atėjo, kaip kas jis sakė, ko labiau norit, play-offas. Aš nežinau, ko mes norim, žinot, reikia žaisti. Aš manau, kad čia dabar yra tas dalykas, čia visi aitai norim šito Klaipėdos. Ko ta Klaipėda, pažiūrėkite, įrodė Žalgirį 3 kartus Lietuvos rytą, ko jie blogesni už Lietuvos rytą, jūs man pasakėkite. Man aš jeigu da atvirai žiūrint, tai jie su Klaipėda gal net sunkiau, nes jie sakau, jie vat kaip mum įima, jie visi tokie, visi nuo pirmas numeris, o jie visi kiti da išeina kaip pirmų, kartais Dambrauskas, tai nu, nėra kam fiziškumo netgi lyginti su jais. Kiekvienoj, da gal pirmoji ten Janavičius kažkiek, tai kiekvienoj pozicijoje fiziškumo yra stipresnė. Kiekvienoj. Bet gynėtas neblogai. Ne, nu tai viskas gerai. Ne, nu viskas sakau, esmė mes tikrai galėjom laimėti, bet kaip su Žalgiriu kažkiek mums pasisekė galia, mes įmetėm tą 3-2 taškį, šiandien. Ir suprantat, kas malonu, vis dėlto vėl tas pats buvo -10, vėl perlaužėm, sugrįžom, nuvėjom, neįmetėm laiku to 3 taškio laisvo, tai turėjome, suprantat, nu, yra kaip yra. Atvažiavom rimtai nusiteikę, žinom, kad SkyCop yra karšta, geros bangos ir mes žiūrėjom savo tikslų, kovojom vis dar dėl antros vietos reguliariam sezone. Pirmus 2 kėlinius susikrovom šiokią tokią persvarą. Apie 3-4 kėlinį kalbėti per daug negaliu, nes nemačiau. Džiaugiuosi, kad komanda ir asistentai išlaikė tą egzaminą ir pasiėmė pergalę. Kaip suteikėte informaciją techniniam štabui? Nebuvo laiko suteikti, aišku, marširavo fizinio rengimo treneris tarp rūbinės ir salės, tai kažkiek tai bendravom. 4. kartą laimėjot prieš Prienus, vėl laimėjot ir kova dėl atšokose kamuolio, bet 18 klaidų, per daug. Ir paskutinėse rungtynėse tokia atsirado tendencija, pradėjo daugėti klaidų ir pradėjom pralaiminėti kamuolius, tai džiaugiuosi, kad šitos rungtynėse vieną kriterijų pataisim, tai atkovotus kamuolius, o klaidų tai yra daugokai. Prienai gerai žaidžia, pasitikė.
pasitikė, daug keičiasi ginamaisiais, stengiasi išmušti iš derinių ir matėm, ne tik mums buvo sunku, buvo sunku komandom, kurios prieš tai pralaimėjo. Džiugas Lavinskas tampa svarbu vaidmenį atliekant žaidėjai, ypač gynyboje, ypač tas išaiškėjo ketvirtajam kėlinį, kai jie norėjo čia stabdyti. Jis rodo norą, rodo energiją, prieš Prienus to reikia. Ir mes, kaip sakant, stengiamės atskleisti savo auklėtinių gerąsias savybės.